Sveiki ir kviečiame žiūrėti Gerų naujienų televizijos informacinę laidą Čia ir dabar. Lietuvoje vairavimo egzaminai geriausiai išlaikomi Panevėžyje. Tam įtakos turi vis geriau mokinius paruošiančios vairavimo mokyklos ir griežtesnis egzaminuotojų vertinimas. Nepaisant to, yra asmenų, kurie įgyti vairuotojo pažymėjimą bando po kelias dešimtis kartų. Lietuvoje statistiškai praktinio vairavimo egzaminą iš pirmo karto išlaiko 43% būsimų vairuotojų. Panevėžyje beveik 48%, kas viršyje net bendrą šalies vidurkį. Teorijos egzaminų išlaikomumas taip pat yra vienas geriausių. Čia Panevėžį lenkia tik Vilnius. Vairavimo instruktoriai mano, jo geresniems egzaminų rezultatams įtakos turėjo tai, kad nuo šių metų būsimieji vairuotojai daugiau mokomi vairuoti realiose situacijose. Viskas aišku. Priklauso nuo instruktorių, antras dalykas, ir kartais ir ateina tokių, nu, ne visi gali vairuoti, taip? Ne visi gali ir išlaikę egzaminus iš penkto ten karto saugiai vairuoti ir gerai vairuoti, mes matom tos pavyzdžius, ne visiems lemta tas vairavimas. Taip vėlgi kartais ateina sunkesnis mokinys, daugiau tenka tų valandų ir panašiai. Šiaip tai mes džiaugiamės iš tikrųjų. Nors daugumai tiek teorinį, tiek praktinį vairavimo egzaminą Lietuvoje šiemet pavyko išlaikyti iš pirmo karto, pasitaikė ir tokių, kurių bandymų skaičius gerokai viršijo 10 kartų. Kaip juokauja Regitros atstovai, tokie rekordininkai egzaminų metu jau nori, nenori išmoksta vairuoti. Mat, tiek kartų važiuodami dar labiau įsigilina į daromas klaidas. Vienas žmogus yra išlaikęs iš 29 karto šiais metais praktikos egzaminą. Teorijos egzaminą, kaip minėjau, tai yra geresni rezultatai ir iš pirmo karto išlaiko 62% laikančiųjų, bet du žmonės yra išlaikę iš 50 karto. Tai tikrai, aišku, du, nu, o šiaip tai ten po 40 yra ir po 30, po keletą žmonių yra. Daugiausia laikančiųjų egzaminus yra ką tik sulaukę pilnametystės jaunuoliai. Dažniausiai laikomi B kategorijos vairavimo egzaminai. Vyriausias žmogus šiais metais pirmą kartą laikęs vairavimo egzaminą yra 80-metis. Jeigu kalbėti apie vyrus ir moteris, tai vyrų laikomumas yra praktikos egzamino geresnis šiek tiek, 49%, moterų 35%. Šiais metais šalyje užfiksuotas atvejis, kuomet praktinį vairavimo egzaminą už savo draugę laikė kita moteris. Ta pavyko išaiškinti tik po egzamino. Panevėžyje taip pat yra buvę tokių bandymų, tačiau egzaminuotojams pavyko užbėgti įvykiams už akių ir tokie geradariai greitai buvo išaiškinti. Papirkinėjimo atveju taip pat mažėja, ypač po to, kai visi egzaminai pradėti filmuoti. Panevėžio mieste sparčiai auga sergamumas peršalimo ligomis, šiuo metu daugiausia serga vaikai. Medikai prognozuoja, kad netrukus bus pradėti fiksuoti ir pirmieji gripo atvejai. Todėl norintiems apsisaugoti nuo šios ligos rekomenduojami skiepai. Netrukus prasidėsiantis gripo sezonas ragina suskupti tinkamai pasirūpinti sveikata. Paprastai nuo spalio mėnesio iki pat pavasario trunkantis gripo sezonas po truputį įgauna pagreitį. Nors šios ligos atveju dar nefiksuojama, tačiau jau sparčiai auga sergančiųjų ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis skaičius. Bendras sergamumas gripu ir ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis Panevėžio apskrityje siekia 34,46 atvejo 10 tūkstančių gyventojų, kai 36 šių metų savaitės šis rodiklis buvo daugiau nei du kartus mažesnis. Tai yra, kaip matome, pastarosiomis savaitėmis sergamumas gripu ir ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis Panevėžio apskrityje didėja. Na ir daugiausiai sergančiųjų praėjusią savaitę buvo registruota Panevėžio mieste ir Biržų rajone, mažiausiai Kupiškio rajone. Ir paprastai ir daugiausia peršalimo ligomis serga vaikai, kurie ir sudaro daugiau nei 75% visų sergančiųjų gripu ir ūminėmis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis. Beje, dar šį rudenį gripo atveju dar nebuvo registruota tik ūminių viršutinių kvepavimo takų infekcijų atveju.
Artėjant gripo sezonui svarbu nepamiršti profilaktikos priemonių. Viena tokių – skiepai. Norinčių nemokamai pasiskiepyti nuo gripo skaičius, pasak medikų, kasmet išlieka stabilus. Planuojantiems skiepytis, reikėtų kreiptis į savo šeimos gydytoją. Mūsų poliklinikos žinioje jau mes turime šių metų gripo vakciną tom vadinamom rizikos grupėm, o rizikos grupės, jeigu jūs nežinot, primenu, tai yra asmenys virš 65 metų, nėščios moteris ir žmonės, pacientai, kurie serga lėtinėm ligom, cukriniu diabetu, bronchine astma, įvairiais kvėpavimo takų lėtiniais susirgimais ir kitom lėtinėm ligom. Jie gali kreiptis jau į šeimos gydytoją, ir šeimos gydytojas juos nukreips nemokamam profilaktiniam skiepijimui šių metų gripo vakciną. Gripas yra ūmus virusinis susirgymas. Pasak gydytojo, sergamumas ypatingai pasireiškia gruodžio ir sausio mėnesiais. Gripo simptomai skiriasi nuo peršalimo, o laiku nepradėjus gydymo galimos sunkios komplikacijos. Plaučių uždegimas, sinusitas, širdies raumens uždegimas bei kitos ligos. Tai va, kadangi ūmus, tai ir pasideda labai staiga. Aukšta temperatūra, ta temperatūra virš 39 dažniausiai, kurią lydi galvos skausmai, raumenų skausmai, didelis bendras silpnumas. Vaikams kartais būna pykinimas, vėmimas ir netgi viduriavimas. Gydytojai patarė imunitetą stiprinti ne tuomet, kai prasideda gripas. Tą reikia pradėti daryti gerokai anksčiau. Sveikas gyvenimo būdas, organizmo grūdinimas ir kitos įvairių priemonių, kurios kelia imunitetą naudojimas – svarbu žingsniai norint būti sveikais. Prasidėjus mokslo metams vėl kylama į kovą su rūkančiais mokiniais. Policija surengusi reidą prie mokyklų išsiaiškino 10 moksleivių, kuriems skyrė baudas siekiančias net iki 50 eurų. Tačiau ir tai mokinių neatbaido, o dūmą traukė jau net ir pirmokai. Kova su rūkančiais moksleiviais primena galinėjimąsi su vėjo malūnais. Dūmo mėgėjus nepajėgų sutramdyti nei pedagogai, nei tėvai, nei policija. O labiausiai neramina tai, kad rūkančiųjų amžius vis jaunėja. Panevėžiečiai sako, jog jų kiemuose rūkantis pirmų klasių mokiniai jau nieko nebestebina. Dažniausiai kieme ant soliukų kažkur tai. Kokio maždaug amžiaus? Nu, žinokit, labai įvairių. Būna, kad ir apie 7-8 metus mūsų kieme būna. Jie maži. Taip. Kaip galvojate, iš kur jie gauna cigarečių? Iš tėvų paima. Arba tiesiog vyresni draugai nuperka. O kaip galvojate jūsų nuomonę, kaip reikėtų kovoti būtent su nepilnamečių rūkimu? Pirmiausia, negalima pardavinėti nepilnamečiams ir tėvai turėtų kontroliuoti. Čia tik nuo tėvų priklauso. Tėvai kiekvienas užuodžia, ką vaikas daro. Tai čia tik tėvų reikalas. 80 metų tikrai. Visiškai va, pas mus palandė ten nuo Britanijos. Dažnai matot? Dažnai. Dažnai, čia ne kiekvieną dieną eina tie patys. Ir... iš mokyklų? Nu taip, su kuprinėm. Su... ir tikriausiai kažkur netoli gyvena, matom. Ar toliau gyvena, specialiai ateina šiandien parūkyti, kad nepamatytų iš pažįstamų kas nors. Per dvi mokslo savaitės policijos pareigūnai vykdydami reidus išaiškino ir nubaudė 20 moksleivių, kuriems paskirtos baudos ne tik už rūkymą, bet ir už šiukšlinimą. Šiemet sugriežtinus tvarką padidėjo ir baudos. Ne vienas moksleivis, sužinojęs, kiek jam kainavo rūkymas, tvirtino pagalvosiantis, ar verta toliau rizikuoti. Buvo nustatyta pažeidėjų ir jaunesnio amžiaus, ir vyresnio amžiaus, nes skiriasi ir pačios baudos, atsakomybė visai kitokia. Jeigu rūko pilnamečiai prie mokymo įstaigų, tai jiem yra skiriamos baudos nuo 20 iki 50 eurų. Anksčiau buvo truputį žemesnės baudos, tai jie taip kažkaip tai netaip rimtai žiūrėjo. O nepilnamečiams, kurie turi 16 metų, tai jiem patiems skiriama bauda pirmą sykį nuo 14 iki 28 eurų. Jeigu metų bėgė pakartotinai, tai nuo 28 iki 86 eurų gali būti skirta bauda. Lygiai tas pats skiriama ir tėveliams.
tokios pat baudos, tik tai rašoma tėveliams. Tiesa, dėl šiemet įsigaliojusių teisės aktų, kurie draudžia nepilnamečiams turėti tabako gaminių, pareigūnams tapo lengviau tokius rūkalius nubausti. Mat iki šiol jiems rūkyti ir turėti gaminių nebuvo draudžiama, o rūkydami už mokyklos ribų kaip ir tvarkos nepažeisdavo. Policijos atstovė tikina, kad čia ir yra didžiausia problema, nes ir mokytojai neretai nekreipia dėmesio į tokius pažeidimus, jei jie vyksta už mokyklos tvoros. Kartais pasigirsta tokių kalbų, kad jeigu jau už mokyklos tvoros, tai jau ne mūsų problema ir mokytojai praeina ramiai pro šalį ir nors ir mato, kad yra tokių vietų, iš tikrųjų, kad galima pamatyti, kad rūko prie mokyklos, tačiau niekas kaip ir nekreipia dėmesio, nes už mokyklos ribų, už tvoros stovi. Jau ne pačioj mokykla, aišku, niekas nerūkis mokyklos teritorijoje. Policija pripažįsta, kad sugaudyti rūkančiuosius nėra taip paprasta. Vos pamatę pareigūnus, dūmų mėgėjai tuoj pat išsilaksto. Tačiau čia prašoma ir visuomenės pagalbos, kuri pamačiusi rūkančius moksleivius, gali juos nufotografuoti ir nuotraukas perduoti policijai. Nors Lietuvoje yra tik viena nuodingų gyvačių rūšis, specialistai rekomenduoja renkant miškuose rudens gėrybės būti atsargiais. Dažnai angys slepiasi tokiose pat vietose, kur dygsta ir rudens grybai. Sveikatos priežiūros specialistai spėja, jog rudenį miškuose renkant grybus, riešutus ar kitas gėrybės galime sutikti žmogui pavojingų gyvačių. Tačiau gamtininkai ramina, jog visų Lietuvoje gyvenančių roplių bijoti neverta. Žmogų apkandžioti gali visos, tačiau nuodinga gyvatė yra tik viena paprastoji angis. Gyvatė angis turi ryškų, juodą, zigzaginį raštą, dėl to ji vadinama marguolė. Tas pavadinimas ne šiaip sau. Ne vienas iš ją panašių gyvūnų neturi tokio ryškaus rašto. Žalčiai yra daug lygesnių spalvų. O šiaip, aišku, sako, skiriasi gyvatės vyzdis yra vertikalus, o žalčių apvalus. Bet aš manau, labai abejoju, ar bent vienas pažiūrėsit į akis, įsitikint, ar čia žaltys, ar čia gyvatė. Gluodinas iš vis, kadangi jis yra be kojas driežas, jis netgi turi vokus, jis mirksi. Gamtininkai teigia, jog šiuo metu angių populiacija nėra didelė. Dažniausiai jie sutikti galime susirangiusias tarp medžių šaknų, pakelmais, išvartomis aukštoje žolėje. Šiemet Panevėžio regione kol kas nėra užfiksuota ne vieno gyvatės įkandimo žmogui. Panevėžio gamtos mokyklos metodininkė Rima Ivanauskienė teigia, jog Lietuvoje dėl gyvatės įkandimo taip pat nėra registruotas ne vienas mirties atvejis. Tačiau įkandimų būta ne vienas. Visgi pastebėjus gyvatę, vertėtų pasisaugoti. Ir bet kokio atveju, pastebėjus kažką panašaus gyvatę, ramiausia nueiti. Ramiai, atsargiai nueiti. O sako, apsisaugoti kuo. Einant, jeigu eini kokiomis išvartomis, kelmuotomis vietomis, jeigu ten žolė aukšta, tu gali pasimti lazdą. Gyvatės labai reaguoja į stuksenimą, į garsus. Ir prieš save lazdelę pastukseni ir gyvatė užgirdusi, jį greičiau nuo tavęs pasislėps, negu tu ją pamatysi. Jei žmogui įkando nuodingą gyvatę, reikia tiksliai suplanuoti tolesnius veiksmus, nes neteisingai suteikus pirmąją pagalbą nukentėjusiajam galima stipriai pakenkti. Labai svarbu įkandus gyvatį jos negaudyti, nes jinai gali ir pakartotinai įkasti ir stengtis, be abejo, ir nesijaudinti, ir kuo mažiau judinti įkastą galūnę, geriau ją imobilizuoti. Ir nereikia ryšti timpos ant tos įkastos galūnės, kadangi taip galima sutrikdyti ir kraujotaką. Taip pat negalima čiulpti nuodų žaizdos, pjaustyti ar prideginti kandimo vietos. Ir be abejo, jeigu taip atsitinka, kad įkando gyvatė, kuo skubiau kreiptis medikus. Nuodingos gyvatės įkandimas pavojingiausias alergiškiems ir jautriems žmonėms, nes po jo gali kilti anafilaksinis šokas. Tuomet reikalinga ypač skubi medikų pagalba. Medikai vis dažniau įvairių profesijų atstovus ragina paįvairinti savo kasdienę darbinę veiklą fiziniais pratimais. Tai būtų išvengta įvairių negalavimų, atsirandančių dėl nepatogios ar monotoniškos kūno padėties dirbant. O nežinantiems, kaip tai padaryti, į pagalbą skuba Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai. Technologijų amžiuje visi gyvenime vykstantis procesai supaprastėjo. Juos valdyti galima greičiau ir efektyviau tiesiog kompiuteriu.
tad atrodo laiko sau turėtų likti daugiau. Tačiau higienos instituto specialistai teigia, jog žmonės save dažnai pamiršta. Ir kasmet dėl nuolatinio sėdimo darbo fiksuojama vis daugiau sveikatos sutrikimų. Viena yra bendras žmogaus fizinis aktyvumas, ką irgi darbe reikia skatinti. Kita yra tam tikros fizinio aktyvumo, fizinės veiklos, kurios nukreiptos būtent į tam tikras tuos taikinius, kuriuos veikia darbas. Tarkim, riešų mankšta ar ten kažkokie nugaros dalykai. Darbo vieta dažnai būna vis dėlto ne tiek labai palanki sveikatai, sakykime, ilgai sėdimi. Kartais dirbama labai monotoniško stovimo darbo, kartais kaip tik labai be galo judame įtemptai dirbame. Taigi fizinis aktyvumas gali tiesiog padėti iš vienos pusės pajudėti savo raumenis, pajudinti iš kitos pusės, susikoncentruoti, pakeisti darbo pobūdį, judėjimo pobūdį. Mums aktualiausia yra tai, kaip pasiekti vis dėlto to darbingo amžiaus žmonės. Ir manome, kad darbo vieta yra ideali vieta, kur mes galime pakalbinti juos, paskatinti kažką daryti, tuo pačiu ir suorganizuoti jiems tam tikras veiklas, to kad dažniausiai po to jie grįžta namo ir dingsta su savo rūpesčiais. Darbuotojų dėmesį į fizinę sveikatą atkreipti rengiama vis daugiau projektų ir programų. Viena iš jų ne pirmus metus sėkmingai vykdo ir Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai. Darbo vietose yra sudėtinga, kadangi mes esam labai darbštus visi lietuviai ir darbo metu mes truputėlį vengiame užsiimti kitą veiklą, negu kad yra mūsų esminis darbas. Bet iš tikrųjų po truputį pradedam suprasti, kad to reikia ir patys darbuotojai pradeda suprasti ir po truputį gretos didėja. Mes vykdome programą sveikatos stiprinimas Panevėžio miesto įmonėse. Šiuo metu šiais metais būtent dirbam jau su 4 įmonėm, pernai kol kas turėjom tik tai vieną. Na, iš tikrųjų, stengiamės integruoti tas darbinės veiklas, fizinio aktyvumo kažkokį, kad ir paprastą pratimą. Sakykime, yra labai paprasti pratimai, kuriuos galima atlikti nepakilus iš darbo vietos. Tai va, tiesiog toks elementarus pratimas, kaip, sakykime, kojos kilnojimas ir tai jau yra fizinis aktyvumas. Arba aplankyti kolegą savo vietoj to, kad parašytum jam elektroninį laišką. Tokių yra mažų smulkmenų, kurias galima panaudoti. Įmonės, kurios nedalyvauja Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro organizuojamose fizinio lavinimo užsiėmimuose, tačiau darbuotojai tokios veiklos pageidautų, gali tiesiogiai susisiekti su sveikatos stiprinimo užsiėmimus organizuojančiais biuro specialistais. Specialistų kontaktai nurodyti Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro tinklalapyje. Darbo biržos gretas pildo diplomuoti specialistai. Tačiau tokiems darbo pasiūla Panevėžyje yra menka. Daugiausia darbo vietų siūloma paslaugų sektoriuje. O čia aukštojo mokslo diplomas nėra būtinas. Baigę studijas ir turintis aukštojo mokslo diplomą, absolventai kibo į darbo paieškas. Vieni bando ieškoti savarankiškai, kiti registruojasi darbo biržoje. Šiais metais į darbo biržą kreipiasi 20% mažiau jaunimo nei pernai. Nuo sausio mėnesio buvo užregistruota apie 600 studentų, iš kurių daugiau nei pusė sėkmingai įsidarbino. Daugelį metų šalyje populiariausia laikyta teisininko profesija, Panevėžyje lyderio pozicijų neužima. Kokios yra paklausiausios profesijos, jeigu įmant pagal darbo sutartį įsidarbinti, tai jeigu tai bus specialistam, tai yra pardavimo vadybininkai, buhalteriai, apskaitininkai, administratoriai. Ir šią vasarą buvo bendrosios praktikos slaugytojai. Tuo tarpu, jeigu imsim su profesiniu išsilavinimu, tai pardavėjai, padavėjai, barmenai, virėjai, vairuotojai, kadangi nuo seno, tai jau kiekvienais metais tos pačios profesijos, tos su profesiniu išsilavinimu, kadangi tai yra nuo paslaugų, yra iš tikrųjų miestas, kada turim ir pramonės, bet nemažai ir tų paslaugų įmonių. Daugiausiai darbo pasiūlymų sulaukia turintis barmeno specialybę. Atsitinka ir taip, kad paklausa yra didesnė nei pasiūla. Tad ir darbdaviams tenka laukti reikiamų darbuotojų. Tai ir bus tie patys pardavimo vadybininkai, tie patys ypatingai barmenų, kaip visada, trūksta, nes tai yra nedidelės grupės išleidžiamos, tai yra ir tų pačių pardavėjų daugiau dėl kaitos, natūraliai yra darbas didelėse parduotuvės, sunkus tas darbas, tai vyksta kaita, galų gali ir kartų kaita, ir žmonių kaita.
tai va, tokios specialybės, kurios ir sakykim, kad labiausiai žmonių ieško. O šiaip pavienių visada yra, nes nepaisant to, kad sakykim, yra tam tikros specialybės bedarbių registruoto, bet galbūt tai netinka darbdavio reikalavimų, kartais žmogus nepakankamai pasirengęs dirbti, sakysim, to, ko darbdavys iš karto nori šio. Bet yra tam tikros programos, sakysim, to absolventų integravimo programos. Darbo paieškos gali tęstis kelias savaites arba kelis mėnesius. Tačiau patys darbdaviai nori priemų užsiregistravusius darbo biržoje ir apmoko jaunus specialistus. Ieškantiems darbo per Panevėžio teritorinę darbo biržą yra organizuojami įvairius užsiėmimai, kurių metu suteikiama informacija apie potencialią darbo vietą. Kiekvienais metais absolventam yra organizuojamos tokios programos pirmojo darbo arba nuo diplomo iki darbo vietos, kada stengiamės, kad jie susitiktų su potencialiais darbdaviais ir tiesiog bandytų vieni kitai susišnekėti, kad, sakykime, jeigu gal nėra šiai dienai darbo vietos, bet tos darbo vietos galbūt atsiras ten vėliau šiais metais ir tokiu būdu jau iš anksto absolventam duoti tą galimybę pradėti ne tik tai ieškotis darbo vietos, bet jau būti, sakysim, užtikrintam dėl savo būsimos darbo vietos. Darbdaviams įdarbinusiems jauną žmogų taikomos lengvatos. Pusę metų iš darbo biržos jie gauna numatytus pinigus tam, kad galėtų išmokinti absolventą dirbti pagal turimą specialybę. Tai tiek šiandien informacinėje laidoje Čia ir dabar. Ačiū žiūrėjusiems, o gerų naujienų televizija toliau rodo jums. Likit kartu.